Trumpam pristabdyti ties Dubysa jau rugpjūtį vokiečiai šturmavo Kauno tvirtovę. Trečias kovų Lietuvoje etapas prasidėjo 1915 m. rugpjūčio viduryje žlugus Kauno tvirtovei, kai vokiečiai per Lietuvą ėmė veržtis Daugpilio ir Vilniaus kryptimis. Sekantis etapas buvo Kauno tvirtovės puolimas, nes Kauno tvirtovė buvo toks didžiausias fortifikacinis kompleksas, kuris kontroliavo pagrindinius geležinkelius, tiek Vilniaus link, tiek Peterburgo link. Ir sakykime, čia, kur tas pro Jonavą geležinkelis eina. Taigi, Kauno tvirtovė buvo strategiškai svarbioje vietoje, tai čia jau vasarą, rugpjūčio mėnesį 1915 metų per 11 dienų pavyko jiems stebuklingai paimti Kauno tvirtovę. Viena įspūdingiausių Pirmojo pasaulinio karo kavalerijos atakų, 6 raitelių divizijų smūgių ties Švenčionimis, vokiečiai pralaužė rusų frontą rytų Lietuvoje ir užėmė Vilnių. Kovos veiksmai Lietuvos teritorijoje praktiškai baigėsi 15 metų spalį, kai frontas nusistovėjo maždaug ties Daugpilio Naručio ežero linija. Pasiekė tą ribą, kur yra dabar Lietuvos Baltarusijos siena, panašiai toje vietoje, ir tada vokiečių kariuomenė sustojo. Kadangi tolesnis puolimas jiems buvo netikslingas, nes kuo toliau eina į rytus, tuo ilgėja fronto linija, tuo daugiau kareivių reikia. Jie tokiu būdu manė, kad jau jie pasiekė tą maksimalią ribą. Geografiškai ten buvo patogu įsitvirtinti, ten įrengė ilgalaikės pozicijas, kurios ir šiandien dar matosi dviejose vietose, jų tenka į Lietuvos teritoriją, visose kitose vietose yra Baltarusija. Kaip po šių kovų atrodė Lietuva? Šis globalus konfliktas tiesiogiai ir labai skaudžiai palietė mūsų kraštą. Daugiau nei pusę metų Lietuvos teritorijoje vyko rytų fronto stumdymasis, nusinešęs daug žmonių aukų ir sugriovęs krašto ekonomiką. Nuo Kauno apygardos pradėjus palei geležinkelį Suvalkų gubernijoje, kiek akis siekia, retai kur belikusi sena trioba. Tenka matyti visur tik apsvilę ūkininkų sodybų medžiais, styro ir kai kur kaminai riokso. Šitaip mūšių Lietuvoje padarinius kadaise aprašė Jonas Basanavičius. Skaudžiausiai nukentėjo Suvalkijos ir Žemaitijos gyventojai. Mažiau vokiečių palyginti greitai užimta rytinė Lietuva. Vykstant kovoms beveik visiškai sudegė Tauragė ir Šiauliai, buvo sugriauti Kybartai, Kalvarija, Virbalis, Šakiai, Mažeikiai bei 50 kitų Lietuvos miestų ir miestelių, sunaikinta apie 1200 kaimų. Vokiečių okupacijos metu padaugėjo infekcijų, padidėjo mirtingumas, nemažai vyrų suvaryta į priverčiamųjų darbų batalionus, dalis išvežta į Vokietiją. Masiškai buvo kertami miškai, pramonė dirbo tik vokiečių reikmėms, pradėtas gyventojų vokietinimas. Už pasipriešinimą okupantams ir įsakymų nevykdymą gyventojai buvo baudžiami mirties bausme, kalėjimu, piniginėmis baudomis. Vokiečių okupacija buvo ypatingai sunki ir norėčiau pabrėžti žymiai sunkesnė negu Antrojo pasaulinio karo metais. Tik tai tiek, kad nebuvo žydų genocido, reiškia tokio, kaip buvo Antrojo pasaulinio karo metais. Tarp kitko, žydai Pirmo pasaulinio karo metais labai padėjo vokiečiams ir daug vykdė visokių tokių pagalbinių jiems darbų. Kadangi Vokietija kariavo labai sunkiom sąlygom, nes buvo izoliuota ir neturėjo galimybę apsirūpinti maisto produktais ir kitom reikalingom prekiam dėl Antantės valstybių, reiškia, vieningos politikos, tai Vokietijai trūko maisto ir medžio, dviejų dalykų. Tai naujai užimtose teritorijose jie visų pirma užtikrino savo ekonominius interesus. Todėl apdėjo didžiuliam duoklėm lietuvius ir taip pat masiškai vežė mišką. Manoma, 1/4 Lietuvos miškų išvažiavo į vakarų frontą ir jie buvo panaudoti įtvirtinimų statybai. Tai dar dabar Lietuvos miškuose matosi siaurukų, reiškia, tie pilimėliai tokie, kuriais buvo vežamas miškas. Anot Liudendorfo, jeigu reikės, visus medžius nuskinsim šitose teritorijose, bet išsaugosim Vokietijos. Toks labai požiūris, labai eksploatatoriškas. Ir, sakykime, tos pyliavos ir kitos prievolės, kokios buvo apdėtos vietiniam gyventojam, jos buvo sunkios ir ypatingai paveikė, sakykime, miestus, nes miestuose buvo įvesta kortelių sistema ir jeigu Kaune gyventojai pakėlė lengviau šitą naštą, kadangi spėjo išgrobstyti Kauno tvirtovės maisto atsargas, čia, kur Kauno grūdai dabar yra, ten buvo tie visi dalykai. Tai tiesiog gyventojai turėjo tų atsargų, tai, pavyzdžiui, Vilniaus miestas jis tiesiog badavo. Nuo 1915 metų pabaigos išstūmus 100 000 lietuvių į rytus vokiečiams pulti, Lietuvos elito lojalumas Rusijai patyrė vis didesnių išbandymų. Dešinieji Lietuvos patriotai labiau siejo Lietuvos ateitį po karo su Vokietija. Tuo metu niekas neįsivaizdavo, kad karą pralaimės ir Vokietija, ir Rusija.
Žodis Lietuva mums dabar savaime suprantamas, tuo metu Lietuva jau buvo pakankamai integruota į Rusijos imperijos sudėtį. Ir jeigu lietuvių tauta kaip viena iš Rusijos imperijos tautų, jinai save kaip tai matė ir ten dalyvavo dūmos rinkimuose ir turėjo tam tikrą kultūrinę galimybę veikti po 1905 metų revoliucijos ir suteiktų tam tikrų lengvatų, jau spaudos draudimas buvo panaikintas. Tai save kaip valstybė įsivaizduoti sunkiai galėjo, todėl kad iš tikrųjų buvo visiškai kita realybė ir ta Rusijos imperija buvo pakankamai stipri iki Pirmo pasaulinio karo, visom prasmėm, tame tarpe kultūrinė. Taigi kalbėti apie tai, kad lietuviai čia būtų galėję kažką labai tokio organizuoti, tikrai sunku. Gal sakykime, štai Lenkijos teritorijoje, tas pats Juozapas Pilsudskis, kuris iš principo yra Lietuvos socialdemokratų, vienas iš veikėjų, gal to Lenkų Lietuvos. Tai jis ten jau dalyvavo Austrijos kariuomenėje, kūrė tos legionus, dalis Lietuvos dvarininkų ten gal dalyvavo tose veiksmuose. Tas pats Mykolas Riomeris, sakykime, vienas iš jų. Bet šiaip kažkokios pozicijos aiškios jie čia užimti negalėjo, kadangi nebuvo visiškai tam jokių duomenų. Karo metu įvesta ten cenzūra ir visa kita, čia šansų jokių nebuvo. Ir aišku, didžioji dalis lietuvių vis tik tai kažkaip buvo susijęs su Rusijos imperija, o tie, kurie buvo susijęs su Vokietijos imperija, su šitais rusiškaisiais lietuviais nieko bendro neturėjo. Pirmo pasaulinio karo metais ne tik skirtingų politinių pažiūrų, bet ir regionų atstovams, lietuviams ir lietuvininkams iš mažosios Lietuvos krašto teko susiremti ne tik mūšio laukuose, bet ir ideologinio karo frontuose. Tiek didžiosios Lietuvos, tiek rytprūsių lietuviai tikėjosi, kad vienokia ar kitokia karo baigtis pagaliau leis mažai ir didžiai Lietuvai susijungti, kad ir po vienos iš susigrūmusių imperijų vėliava. Todėl jau pirmomis karo dienomis, vos Vokietija paskelbė karą Rusijai, mažosios Lietuvos lietuvių atstovas Vilius Gaigalaitis išreiškė viltį, kad didžioji Lietuva būsianti prijungta prie mažosios Lietuvos. Scenarijų galėjo išties būti labai įvairių. Vokietija kokių tai istorinių šaknų didelių Lietuvos valstybėje neturėjo, kadangi jeigu Latvijoje, Estijoje ten buvo vis tiek tos vokiškai kalbančios teritorijos, Livonijos ordinas ten ir visa kita, ir ten egzistavo gyventojai, kurie palaikė vokiečius ir jie ten visokius savanorių darinius, paskui ten iš jų darė jau karo pabaigoje. Tai Lietuvoje tokio aiškaus sluoksnio, į ką jie galėtų atsiremti, nebuvo ir praktiškai labiausiai jiem tinkama tapo lietuvių tauta, kuri niekas kitas ten negalėjo čia nieko daugiau padaryti vokiečiam palankia linkme. Jie taip pat žinojo, kad tai yra lietuviai, o lietuviai Vokietijos imperijoje rytų Prūsijoje buvo labai gerbiama tauta dar nuo 18 amžiaus, nes pasižymėjo ypatingų ištikimybę imperatoriaus režimui ir tokiu uolumu, darbštumu, visąlaik pavyzdys buvo, reiškia, toje Vokietijoje. Tai jiems natūraliai atrodė, kad reikia tą Lietuvą, kuri yra rytų Prūsijoje, pratęsti tiesiog ir tokiu būdu čia būtų tiesiog normalus rytprūsių praplėtimas. Ir, sakykime, policininkai, tie, kurie kiekvienam kaime ten po du buvo paskiriami, tai labai dažnai buvo rytprūsių lietuviai, kad mokėtų vietinę kalbą. Tai jokio bendravimo tarp tų lietuvių ir šitų lietuvių nebuvo, nes jie daug aukštesnės buvo nuomonės apie save, jie visi buvo raštingi, turėjo to vokiško, sakykime, tokio pasitikėjimo, tvarkingai ten ir visokie kitokie. Tai tas variantas buvo ir tai buvo viena iš priežasčių, kodėl Lietuvos taryba, kuri jau, reiškia, ten gavo šiokią tokią galimybę veikti, nes vokiečiai pripažino Lietuvą pagal 17 metų gruodžio aktą. Ten tokia truputėlį šiltesnė atmosfera buvo. Tai dėl to Smetona ir pasiūlė Mindaugo antrojo variantą, kad neprijungtų prie rytprūsių Lietuvos. Sudėtingomis Pirmojo pasaulinio karo sąlygomis vis dėlto subrendo tautinės valstybės idėja ir susiklosčius palankioms aplinkybėms ją buvo lemta įgyvendinti. Sunku labai pasakyti. Mums kartais atrodo, kad tas karas sudarė sąlygas Lietuvos valstybėje atsirasti tiesiog. Gal netiesiogiai taip jau ten visi tikėjosi, bet taip gavosi. Kitas dalykas, 14 metais nebuvo taip jau blogai čia Lietuvoje, nes, sakykime, tas didesnės kultūrinės galimybės veikti sudarė sąlygas lietuvių tokiam kultūriniam judėjimui išsivystyti iki visai nematytų aukštumų. Čia ir politinės partijos Lietuvoje pradeda veikti, ir įvairūs žurnalai pradeda veikti, gimnazijos, draugijos lietuviškos. Tai tas procesas, jisai nuo 5 metų jau 14 metais buvo tikrai daug pasiekęs ir jo rezultatų ir atsirado ta Lietuva, kuri atsirado 18-19 metais. Jeigu nebūtų to ankstesnio laikotarpio, kažin kaip ten būtų buvę.
Tai ar kas būtų su Rusijos imperija atsitikę vėliau, mums labai sunku yra pasakyti. Bet tas karas jis tiesiog nubraukė visą tai, sujudino visą tą visuomenę. Na, o kadangi, reiškia, Vokietija laimėjo prieš Rusiją 17 metais, reiškia, 18 jau ten Brest-Litovsko sutartis, Lietuvos Bresto. Tai po to vokiečiai pralaimėjo vakaruose. Ir čia susidarė tokia neaiški zona. Jinai didelė buvo nuo Baltijos jūros, nuo Estijos dabartinės iki pat Juodosios jūros iš esmės. Tai čia ir daug tų visokių niekieno valstybių tokių buvo. Ir štai tokia neaiškioj zonai paskui galėjo atsirasti tokie valstybiniai dariniai kaip nacionalinės valstybės.